Pirmasis bus paprasta asmenybė. Mano venomis teka laimė, ramiai jūra akise, meilė įrašyta į širdį, džiaugsmas plaučiuose. Drąsa ir gyvenimas tai mano maistas, gėris tai mano antras vardas, tikėjimas pavardė. Mano plaukai juoko spalvos, balsas skamba kaip versmė. Sveikata tai mano sesuo, muzika mama, aš miegu ant grožio ir maudausi harmoniją. Mėgstu mylėti, širdimis grožiu nuostabias melodijas. Apkabinti malonumą, išgerti jo taurę vilties. Ant palangės auginu stiprybę, laisvų jo perlų išminties. Ant kaklo nešioju ramybę, o kišenėje ratą nuo pasaulio sielos. Vakar pagimdžiau taiką, šiandien susidraugavau su draugyste, rytoj noriu ištekėti už laisvės. Taip, tarės. Mano draugas, vaikas, mokytojas. Patinka man sakyti, sustabdyti laiką. Paimk gyvenimą ant rankų, lyg mažyti vaiką. O jis šnekėti nemoka, pats prabilt negali. Kiek žvaigždžių pasaulį, paklausčiau visą galį. Iš glėbio išsiveržęs, lyg marga plaštakė, išsiliejo horizonte, tiek akis ir tema. Po to dangumi dievo, pasiryžęs prašnekėjo, ir šią nebylę kalbą išmokyt pažadėjo. Afrikoje. Tu suspaudai rankomis dovaną, gulinčią po eglę, ne per kalėdas, Afrikoje. Tu išgėri vandenį, nesulaukęs lietaus, neužkariavęs dangaus, Afrikoje. Tu nuskynei sodo gėlę, jos nesodinės, vieną vienintelę, visoje Afrikoje. Priminiai ilgą eilėraštį, tau ne kartą skaityta, ilgai rašyta, Afrikoje. Mylėjai stipriai, tačiau nusivylęs su glebai, begalinio karščio nežinomybės paveiktas, laisvoje kaip stirna, pažadų nedalinančioje Afrikoje. Ir paskutinis perėgimo sienos. Liepsnos ryja tave. Iš viežirgos kyla iki padangaus, primindamos tikrus jausmus per garsą sustaus. Nulašėjo lašelis vandens uraus, praeitį ryškingai su tuo nušaus. Nes dabartis, tai praeities ir ateities naujagimė, našlaitė. Jos tėvas kiekvieną akimirką numiršta, o mama taip ir negimė. Tačiau dabartis be galo turtinga, ji turi viską, kas tau yra vertinga. Keistėjai tėvai palikimą papildo, jei tik kažko tau žudbūt pristinga. Nes dabartis yra našlaitė, jos tėvų nėra. Todėl ji ir viskas vienumoj, ir niekas draugė. Kaip saulės spindulys, išbaigtas ir tobulas, tačiau nuolat kintantis, kaip augantis dobulas. Pasirink ir būsi, pasiimk ir turėsi. Gyvenime gausi tą, ką pasiesi. Ačiū.